Aš esu Milda Laužikaitė, asociacijos kūrybinės jungtis vadovė. Asociacija jungia kuriančių žmonės įvairių sričių, nuo mokslo ir architektūros ar dizaino iki aktorystės ir muzikos, žodžiu, įvairių žmonės, kurie kūrė savo gyvenimą ir savo profesinį veikloje. Tie žmonės ne šiaip sau kūrė, bet jie nori dalinti savo kūrybą, savo gebėjimų kurti, savo matymų su kitais. Ir tie kiti dažniausiai yra vaikai ir jauni žmonės, bet nebūtinai. Tai mes dirbam ir su mokyklomis, ir su kultūros organizacijom, ir su, pavyzdžiui, dienos centrais. Mes visi kartu įgyvendinom, ir mūsų buvo daug daugiau, įgyvendinom prieš kelis metus didžiulę programą Lietuvoje, kūrybinės partnerystės, ir jos metu būtent Lietuvoje išmokom tas kūrybinės partnerystės kurti tarp kūrenčių profesionalų ir mokyklų. Ir ta patirtis buvo tokia stipri, mes tikrai matėm poveikį, matėm, kad galima dirbant su mokykla metus ar kelis metus, nuolat ten būnant klasėje, padedant mokytojams permąstant mąstymo procesą, iš tikrųjų įmanoma tos erdvės kūrybai daugiau laisvos asmenybės ugdymui, mąstančios asmenybės ugdymui suteikti mokykloje. Ir tas labai įkvėpė daugelį ten dalyvaujančių kūrenčių žmonių ir todėl, kad tiek daug išmokome, mes supratom, kad negalim nutraukti tos veiklos. Ir dėl to įkūrėm asociaciją, kuri rūpinasi, dabar neseniai išsigrynom tokią sampratą, iš viso kūrybinis raštingumas. Tai yra rūpinasi to, kad organizacijose, tokiose kaip mokyklos ar muziejai, būtų daugiau kūrybinio raštingumo, kad žmonės suprastų ne tik tai, kaip save kurti tam, kad save išreikštum, kad sukurtum kokį kūrinį, bet kaip būti kūrybingais, kai tu sprendi kažkokią kasdienę problemą, pavyzdžiui, kaip mokytoja sprendžia problemą, kaip jai įtraukti vaikus į pamoką, kaip susidoroti su iššūkiu, kad vaikai tiesiog skirtingai masto arba skirtingai yra pasiruošę ir pasirengę ir panašiai, ar kaip muziejui prisitraukti daugiau žmonių į savo sales, ir kad tai irgi yra kūrybos verti klausimai, ir jeigu tikrai užsiimsi klausimų kelimu ir paskui tyrinėsi įvairiausius, gilinsiasi tos klausimus, tyrinėsi, iš kur jie ateina, tyrinėsi jų kontekstus, jeigu ieškosi sprendimų, irgi tokių, kurių nežinojo anksčiau, pasitelksi dar kitus žmonės, kitas žinias, kitus gebėjimus, tai kad tikrai gali sugalvoti kažką naujo ir labai tokiose paprastose dalykuose. Aš manau, kad kurianti žmonės, kurie norėtų įsitraukti į tokią veiklą, dalintis kūrybingumu savo ir dirbti su mokyklom ir su kitom organizacijom, ar konkrečiai su vaikais ar suaugusiais, gali ieškoti asociacijos kūrybinės jungtis ir kreiptis. Ir aš manau, kad savo artimiausioje aplinkoje kvietimas yra kiekvienam žmogui tikrai bendrauti su kitais. Bandyti suprasti, kur tas bendravimas gali nuvesti, dalintis tuo, ką turi su kitais.